Tai kaip atpažinti vaiką, tikriausiai visi tikėtųsi, kad pasakyčiau pagal jo rezultatus, konkursus, pasiekimus ir visą kitą. Bet man atrodo, jeigu kalbam apie tikrai mažą vaiką, tai sakyčiau užsispyrimas ir aistra tam dalykui, kurį jis daro, smalsumas. Tai nuo pat pradžios, kuo vaikas įdeda kasdienio darbo, užsispyrusiai dirba, siekia savo tikslų ir turi smalsumą visam tam, ką daro, tuomet tai yra didesnės galimybės jo talentų vėliau išsiskleisti, negu yra gabus tinginys. Gabus tinginys, teisingai. Gabus tinginys. Tai vat toksai nuoseklus darbas, kuris nuo pat pradžios ir jis nepraranda susidomėjimo, vėliau tikrai duoda savo vaisių. Ir matai, kada vaiko akis blizga, gal jam ir nesiseka, bet matai, kad jis užsispyrusiai eis ir tą padarys ir kitą kartą jam pavyks tai įrodyti.